Lėtai. Praradau greitį. O, toks. Va čia manual drop. Iškivėjuota. Did you clear jumps? Yeah. Yeah, can I follow you? I mean, I'm not good at jumping, so Okay, so maybe I should go first. I think I'm you're not- more experienced than me. okay. I'm not good one too, so if you find me somewhere in a Okay. bush. Wow, kokio gerumo! Kokio gerumo! Wow, aš nenuėjau į krūmus. Wow. Gerumo! Wow. Užkeisnau biškį, reik daugiau greičio. Wow, nublemba tiek gražaus eiro. Nublemba kaip gerai. Kas tokias trailas ta? Bliau, čia du geri buvo. Nepaėminęs per mažai greičio. Nugaras apačiai pyzdėts jau. Wow, pats užsitvisnau. Pažiūrėk, bum. Wow, čia iš įplau pataiko toks jau. Gerai plaučia. Rūti balbo. Kas tai būtų pagalvos? Kai smagu buvo. Wow. Wow. Vos neįstaškiau. Wow. Wow. Dar biškį rūti balbo. Prasimankštiniu. Opa. Dabar geras čia pažiūrėk. Kai gerumo, nu. Kaip galima nesidžiaugti tokiais. Ką, šaunu Insta 3 vėl. Easy peasy. Ir po Insta 3 stoju prie ežerėlio gimtadienio. Po to kažkaip flow į apačią susipakoju. Ir jau reikės vyniuot po truputį. Kad spėt
grįžta atgal į Slovėniją, dar kažkur pavalgyti reikia. Opa, žiūri, čia pacanai pučia. Kas tokius gerus džempus dar? Šarkfina, dar viena šarkfina, visišką baterį, visiškas bateris. Wow. Baterį. Jau galvau mirsiu, bet pasirodo neįmanoma. Čia tavo, nes tobulai padarytas. Tobulai. Wow. Čibi. Čia tokie pakeriai. This is not a casual trail. Decent trail. Tuos gerus trailus, bet be statumo. Geras. Ui! Nice. Yeah, paflowing. Never jumping. Paflowing. Geras šaknynas. Kaip važiuoja. Wow! Neckbreaker. Čia tokie Prienų vaibas. Tikrai smūfnis. Čia važiavau šiandien. Suspas. Gerai veikia. Highline. Upaka. Gerumo. More speed I need. Kai man visą. Čia porą didelių džempų. Ir baisiai didelių lendų. Wow. Nedaskrenda. Nedaskrenda, bet tik nėra koksą. Važiuoja. Wow! Šitas biškį metą. Pasimoviau. Kokio greičio reikia. Biškį užsiskersavau. Per mažai greičio, per lievas būstas ir buvo dead sailor. Bet kadangi gan geri džempai,
platumo posūkį.